tas holistinis ugdymas? Skamba gan mistiškai. Vaiko, kūno, proto ir širdies ugdymas. Jeigu tapsiu politikė, tai pirmiausia uždrausiu kvadratą. Aš žaidžiau varžybose kvadrato, aš šitoje vietoje patylėsiu. Ar mes auginam gėlytes, ar mes išraunam piktžolės? Šiuo metu mokyklose vyksta suvienodinimas. Yra tokia vadinama standartiško žmogaus etiketė. Mokslas. Paprastai. Su Rūta Ašvidytė. Sveiki, mūsų brangus, tikrai nepigus klausytojai bei žiūrovai. Aš esu Rūta Ašvidytė ir sveikinuosi su jumis iš Mokslo salos. Jūs klausote tinklalaidės Mokslas paprastai, kur mes aiškinamės neįtikėtiną apie mokslą paprastai. Jo. Šiandien kalbėsime dar vieną temą, kurios net pavadinimo iki galo nesuprantu, bet labai gerai, kad šalia manęs yra daktarė Kauno technologijos universiteto edukologė Brigita Miseliūnaitė ir ji padės mums išsiaiškinti apie holistinį ugdymą. Labas, Brigita. Labas, Rūta. Labai malonu tave čia matyti ir pradedam tikriausiai nuo pradžių. Kas yra tas holistinis ugdymas? Skamba gan mistiškai. Kokių man reiktų atsisakyti gal savo mėgiamų dievybių, kad prie šitos sektos aš galėčiau prisijungti? Nieko atsisakyti nereikia, kaip tik reikėtų embracint visas dievybės ir tada lengviau gal prieitum prie tos temos. Man asmeniškai reikėjo kokių 3 metų, kad suprasčiau, kas yra holistinis ugdymas. Ir dar iki dabar yra gana sudėtinga suprasti, bet paprastai sakant, tai būtų žmogaus, vaiko, kūno, proto ir širdies ugdymas, taip paprastai labai, o sudėtingiau tai yra 6 dimensijų lavinimas, tai būtų intelektinio, socialinio, emocinio, dvasinio, fizinio, toks lygiavertis. Tai reiškia, kad jeigu mes norime išugdyti visapusišką asmenybę, mums lygiai tiek pat yra svarbu mokslai, pažymiai, kiek ir emocinis, socialinis raštingumas. Tai esmė yra visapusiškumas. Paminėjai 6D, aš jau pamiršau, bet skamba kaip tie kinai, kur būna Palangoje 8D. Tiesiog pasitikiu, kad viską mes aprėpiam. O tarkim, scenarijus toks. Pabundi iš ryto, visur iškabintos tavo nuotraukos, tu valdai šią šalį, visi lankstosi, galvoju, biškai keista, bet visai nieko, gal visai fainai. Kokie būtų, tarkim, top 3 pokyčiai mokyklose, ar tiesiog iš karto užkali langus, išeini ir tiek to, net nepradėsi, nes situacija prasta? Oi, labai sudėtingas klausimas. Iš tikrųjų, aš politiką studijavau seniau, tai gal ir norėjau būti išrinkta į valdžią, bet žinot kodėl? Nes labai mokyklai nemėgau kvadrato ir galvojau, kad jeigu tapsiu politikė, tai pirmiausia uždrausiu kvadratą, nes labai žiaurus žaidimas man visą laiką atrodė. Aš žaidžiau varžybose kvadrato, aš šitoje vietoje patylėsiu. Jo, tai paskui man sako, visi tik nedaryk, tai man labai patiko. Tai ne, aš iš tikrųjų norėčiau gal kokius ateinančius 10 metų pabandyti nieko nekeisti švietimo srity ir leisti tiems mokytėms susigyventi su tuo, kas yra. Nes tam, kad politika suveiktų, ypač švietime, reikia 12 metų, kad viena karta mokytųsi be jokių pakeitimų. Ir dabar iš tikrųjų atnaujintos ugdymo programos, jos yra labai holistinės. Man teko jas skaityti ir nagrinėti. Aš norėčiau suteikti mokytėms galimybę geriau įsivažiuoti, susiprasti ir pagyventi be pokyčių, bet tai kaip pasakyti, išdirbti iki kokybiško lygio, ar ne? Nes jeigu mes kas 2 metus padarom reformas ir vis pakeičiam ir pakeičiam, tai jie vargšiukai, jie net neturi laiko suprasti, apie ką čia tie pokyčiai įvyko, jie tiesiog kaip užsisukę tam pokyčių rate, tai reikėtų daugiau laiko mums ir truputį nesikeisti. Labai įdomus atsakymas. Kalbėjome apie pokyčius, bet vis tik priėjom išvadą, kad be pokyčių yra geriausias atsakymas šiai dienai. Kurį laiką? Reikėtų. Labai man patiko. Labai tiesiog netikėtą linkmenas pasirinkau. Pakalbėkime apie tos holistinio mokymo metodus. Kaip iš viso įmanoma integruoti, pavyzdžiui, emocinį intelektą į paprastas tas pamokas? Tai tarkim, matematikoje sinusai man sukelia neviltį, aš paverkiu ir mokytojas sako, paverk, išsiverk. Labai geras klausimas, tai aš pasakysiu realų pavyzdį, kurį man teko užfiksuoti stebint pamokas. Buvo tokia pamoka matavimo vienetai ir grupės traukia klausimus, pavyzdžiui, kaip pamatuoti ten svorį, kaip pamatuoti, tarkim, vandens talpą ar dar kažką. Ir viena grupė išsitraukia klausimą, kaip pamatuoti meilę. Ir jie tokie, ir tam buvo klasiai pilna pridėta matavimo visokių indų. Ir visi jau stovi su svarstyklėm, o ką jam daryti? Jo, ir jie stovi, ir jie taip atėjo prieš klasę. Ir patys pradėjo tiesiog, aš manau gal, kad kai daro paslaugas draugas, tai yra meilė. Ir jie paskui tokia diskusija. Ta diskusija truko gal tiesiog 5 minutės, bet jie su mokytoju išsiaiškino, kad galima išsikelti kriterijus, ar ne, kaip ištikimybė, ten tiesos sakymas, draugiškas nusišypsojimas kitam. Ir tiesiog taip matematikos pamokoje jie išsiaiškino, kad vis dėlto meilę išsikėlus kriterijus galima pamatuoti.
Tai man tai buvo tiesiog fantastika, labai paprasta. Čia galbūt irgi yra būdas tą kūrybiškumą paskatinti, kaip pavyzdžiui holistinėme ugdyme, ar yra kažkoks fokusas į kūrybiškumą? Taip, yra labai didelis fokusas. Iš esmės yra sakoma, kad menai turi būti integruoti į visas pamokas. Tai pavyzdžiui, įsivaizduokim, kaip visiems pradinukams reikia išmokti daugybos lentelę ir ją mes taip nuobodžiai kalame. Tai sako, tiesiog sukurkime su muzikos mokytoja dainą, kiekvienai tai daugybos lentelė ir dainuokim ir atsiskaitinėkim vietoj muzikos dainų, kurias tiesiog atsiskaitinėdavo ir to pačiu visam gyvenimui išmoksi. Kaip mes visi mokam dainas, bet kokias dainas. Aš nežinau, man gal lengviau būtų daugybos lentelė, bet aš matau, kur link tai. Čia mokslo saloje STEAM laboratorijose daug mokymosi vyksta per žaidimus. Čia labai daug ką gali pamaiginti ir pačiupinėti. Ar yra tas žaidimifikacijos, ar kaip čia vadinasi, dalykas holistinėme ugdyme svarbus? Taip, jis yra be galo svarbus, tai vadintųsi patirtimis grįstas mokymasis, kada tu eksperimentuoji ir kažką supranti, bet ką holizmas sako, kad pats žaidimas nėra esmė. Esmė tai yra gili kritinė refleksija. Tai yra, ką mes pakalbam po to žaidimo. Nes mes dabar su tavim galėtumėm mesti pamaskomų ir abi dvi išeiti ir sakyti, žiauriai juokinga buvo, bet kas iš to, ką mes iš to išmokom ir supratom, tai labai svarbu yra aptarimas. Nes jeigu mes neužtvirtinsim tų žinių, tai tu gali žaisti nežaidęs ir nieko iš to neišsinešti ir moksliniai tyrimai tą patį rodo. Tai, o kas dabar vyksta, kad mokytojai labai daug žaidybina, bet visai neturi laiko aptarti. Pavyzdžiui, tiesiog gale pasako, ar jums patiko šitą pamoką, jeigu patiko, pakelkit liuksą. Tai ne tai turėtų būti refleksija. Refleksija turėtų būti, ką, pavyzdžiui, aš darysiu su šitom žiniom grįžęs namo. Gal aš pareisiu ir namuose inicijuosiu projektą ir mes su visa giminė dabar keisim tvarką, pradėsim ten rūšiuoti, kažkaip kitaip lankstyti, arba aš ten, nežinau, parašysiu laišką visom giminėm ir juos pamokysiu apie kažką, ką aš išmokau, ar ne? Nes tas tavo mokymasis turi nešti pridėtinę vertę visai tavo bendruomeniai, o ne tiesiog. Žodžiu, net ten gal visada fokusas būna. Taip. Reiktų daugiau į aptarimą. Taip, būtent. O prieš tai buvo užsiminus apie pažymius, kad galbūt per daug yra sureikšminti pažymiai, tai holistinėme ugdyme kaip paplekšnojam per petį, sakom, super. Taip, koks fainas. Tai iš esmės, holizmas atsisako standartizavimo ir mokinių lyginimo ir konkurencijos. Jisai sako, kad konkurencija iš esmės yra labai blogai, nes konkurencija skatina užsidarimą, tai yra nesidalinimą, o žinios yra sukurtos tam, kad mes jomis dalintumėmės vieni su kitais ir vieni iš kitų mokytumės. O jeigu mes pradedam konkuruoti, tai vadinasi, aš neduodu draugui, aš jam nepaaiškinu, nepadedu, nors iš tikrųjų pasikalbėję mes galėtumėm abudu dar geriau išmokti. Tai atsiranda toks naujas dalykas, pasakysiu tokį burtažodį, tai individualizuotas kriterinis vertinimas. Tai reiškia, kai mokytojas vertina vaiką pagal jo, tarkim, mokslo metų pradžioje mes išsiaiškinam, ką jis moka, duodam diagnostinį testą ir mokslo metų pabaigoje duodam tą patį testą. Ir mes pažiūrim, kur įvyko asmeninis augimas. Ir mokytojas galėtų net temomis pasakyti, ar ne? Tarkim, neišmoko trupmenų, išmoko labai gerai skaityti, ten nemoka tos ir tos raidės parašyti. Aiškiai iškomunikuoti tiek tėvams, tiek vaikui, ko jis nemoka ir ką jis įmoka. Nes man asmeniškai net pačiai yra buvę tokių variantų, kad pas mane ateina pirmokas, jau mokėdamas skaityti ir rašyti, ir jisai visą pirmą klasę yra pirmūnas, nes jisai jau atėjo viską mokėdamas, ir metų pabaigoje jisai moka mažiau negu mano visi tie, kurie nieko nemokėjo. Ir tada, ką jisai veikia visą pirmą klasę, neaišku, bet jis pirmūnas yra. Jeigu mes esam koncentruoti tik į pažymius, tai užaugę mes būsim koncentruoti tik į atlyginimą. Taip atsiranda pirmosios gyvenimo krizės. Ir mokslininkai tyrinėja, kodėl žmonėm taip atsiranda tos gyvenimo krizės, kodėl taip atsitinka, tai dėl to, nes jie tiesiog visą laiką dirba ir daro dėl to, kad kažkam kažką įrodyti. Mes daug kalbėjom ir paminėjom apie tą stiprybių ugdymą. Tai aš manau, taip gal pabaigai galima apibendrinti dabartinėje situacijoje, ar mokyklose yra susitelkiama į stiprybių, ar mes auginam gėlytes, ar mes išraunam piktžolės, kaip yra dabar. Ir kaip turėtų būti idealiam pasauliu. Idealiame pasaulyje, mano, Brigitos, idealiame pasaulyje, tai turėtumėm ugdyti ateities lyderius, tai reiškia ieškoti kiekvieno vaiko talento ir tą vaiką kreipti į talentą nuo labai ankstyvo amžiaus. Ir tą daryti turėtų tėvai, mokytojai, mokyklos administracija kaip bendra komanda. Visi kartu stebėti tą vaiką, kalbėti su juo ir panašiai. Šiuo metu aš manau, kad mokyklose vyksta suvienodinimas, toksai niveliavimas, tai reiškia, kad
tu turi vienodai gerai mokėti matematiką, lietuvių kalbą, anglų kalbą, nežinau, viską, ką tu esi pasirinkęs, būtinai iš visko turėti 9 arba 10, kad įstotum į nemokamai universitetą studijuoti ir kad atitiktum, yra tokia vadinama standartiško žmogaus etiketė. Tai labai fainai, kai tu atitinki standartiško žmogaus etiketę, kai tu viską labai gerai moki ir tu patenki. O ką daryti, pavyzdžiui, jeigu tu žiauriai gražiai pieši, labai gražiai kažką kitką darai, bet tu tų kitų standartiškai dalykų nemoki ir tada tu nebepatenki ir tada tu jautiesi toks iš truputį už paraščių, mažiau vertingas žmogus, bet ar iš tikrųjų tu esi mažiau vertingas žmogus? Nes gal tu gali kažką fantastiško sukurti, nežinau, padaryti, gal tu labai juokingas esi, gal tu kažkokią kitą pridėtinę vertę turi, kuri yra vienodai svarbi šitam pasauliu. Tai aš tiesiog norėčiau palinkėti visiems žmonėms, visiems klausytojams, žmonėms, kurie augina vaikus, nebandyti savo vaiko padaryti standartiškai vienodų žmogumi, o geriau pastebėti tą vaiką ir geriau sukurti jį. Nežinau, kas tai būtų Bronius, Petras, Jozukas ar Marytė. Ugdykim jį, tokį, koks jis yra, su tuo, kuo jis gimė. Labai gražu. Užbaigiam netgi su palinkėjimu, ir tėveliam, ir mokytam. Ačiū labai už pokalbį, Brigita. Šiandien sužinau vieną naują žodį ir daug labai naudingos informacijos, bet kitus žodžius aš žinau. Ačiū mūsų klausytojams bei žiūrovams. Susitiksime kitą savaitę. Šį ir kitus įrašus rasite LRT. Ačiū. Ačiū.